minutės. Taigi, 3 minutės suteiktos ir jisai pirės turi parodyti viską, ką gali. Žinoma, prašo emocijų ir akrobatiniai sugebėjimai jo nerealūs. Ir jis toliau važiuoja. Niekur nieko. Džiaugsmas fotografams. Wow, tikrai paplojam. Tik vienas iš tų, nežinau, kas čia, ar teisėjai, tikrai stiprus sportininkas. Ir mes matome vieną iš lyderių. Tikrai gera kontrolė. Wow. Balansuoja ant plauko. Balansuoja. Tikrai sutikė džiaugsmo žiūrovams. Stopi. Kangaroo. Šitoks triukas, na ir wheelie. Ir taip. Šitą triuką net aš dar nesu matęs. Tikrai gražu, tikrai išradinga. Ir kol kas dar net nepastebėjau net mažų klaidelių šio sportininko pasirodyme. Pasirodymas šiandieną ir keliaujame prie Lietuvaičio, kuris apšilinės Domantas Kaučiukas. Ir jisai čia, Pawel Karbownik.
Pawel Karbownik. Ir po šiandien stojimas paplojom, kuri tokiausiai čia turi paruošęs. Važiuojant atbulai ir dar kontroliuojant motociklą su viena koja. Tai yra kažkas nepaprasto ir dar ar jis tik taip jūsų aplodismentai. Jau lieka 30 sekundžių. 30 sekundžių iki šių varžybų pabaigos. Tai tai dar ne viskas, nes jūsų lau geras pristavo pasirodymas. Taip pat svaržuojant rūkį Dar kartą paplokit, kad reikia tiem žiūrovai.